naujienos apie Tesla, Meta, Nvidia, Google, S&P 500, na, žodžiu, apie akcijas, apie indeksus, apie tai, kas įvyko praeitą savaitę, apskritai link apžvalgos tokios prieisim trumpos. Na ir žinoma, tie, kas investuoja, tai klausimas, ar pirkti, ar parduoti ten tas akcijas, ar laikyti. Na, tai čia yra amžini klausimai, tad jeigu tinka ir patinka toks turinys, žiūrim iki galo, komentuojam, ieškom, kas jums yra įdomu. Ir per klausimų atsakymų sesiją, žinoma, bendraujam su manimi praktiškai nuotoliniu būdu per jūsų komentarus ir per mano atsakymus. Tik tiek, kad atsakau tiem, kas prenumeruoja kanalą, tad vėlgi, jeigu jūs tikite sulaukti to atsakymo, tai didesnė tikimybė yra, jeigu prenumeruosit ir pirmą kartą matot šitą kanalą. Na, tai esu Aleksandras, privatus investuotojas, kuris dalinasi savo investicinę kelionę, pasyvių pajamų kelionę. Ir šitoje vietoje jūs galite visiškai nemokamai prenumeruoti tiek šitą kanalą, gauti edukacijos, tiek mano portfelį, gauti visas žinutės, kai aš perku, parduodu ir taip toliau ir panašiai, ir matyti visus mano sandorius. Tai tą daro beveik jau 2000 žmonių Lietuvoje, kas yra labai daug, man atrodo. Ir su ta linksma gaida važiuojam prie naujienų. Visų pirma, apie Meta, arba kitaip tariant, apie Facebooką, kurį turi praktiškai kiekvienas žmogus. Na, turiu mintį telefone, nebūtinai savo portfelyje. Tai klausimas, vat irgi dar jum, ar turit savo portfelyje šitos kompanijos. Na ir šiais metais Metos akcijos išaugo daugiau negu 70%, o nuo lapkričio 22 metų tai yra 550%. Kitaip tariant, investavus 1000 2022 metų lapkričio 3, šiai dienai mes būtume turėję nei daug, nei mažai. 6,5 tūkstančio pinigų uždirbę iš programėlės kompanijos, kurią mes turime praktiškai kiekvienas savo telefone. Tai pagalvokit apie tai, kai kitą kartą įsijungsit Facebooką. Aš labai norėčiau, kad kiekvienas, kuris pasižiūri į šitą programėlę, tam prasme, matytų, kaip padidėtų, sakykime, netgi nuo 2012 metų. Visas šitas džiaugsmas, nu tai nuo 12 metų investavus 10 tūkstančių į tą pačią Metą, tai šiai dienai turėtume nei daug, nei mažai 153 tūkstančius. Tačiau, va štai šitoje vietoje kritimas buvo nežmoniškas, nuo 100 tūkstančių iki 24 ir tie, kas nusipirko štai čia, šitoje vietoje, na tai tie būtų buvę ypatingai laimingi šiai dienai. Tai dabar klausimas, ar pardavinėti Metą, ar nepardavinėti Metą, mes galim užeiti į tą patį MSN.com money, susirasti Metą, a ne pasižiūrėti jos finansus. Ir šitoje vietoje, jeigu mes pasižiūrėsim ir pasilyginsim su 2022, tai 23 metai buvo labai geri metai, ir jeigu mes pasižiūrėsim į ketvirčio rezultatus, nu tai atkreipkit dėmesį, kokiais tempais jinai auga nuo 2022 metų finansinių rezultatų, nu tai ta prasme praktiškai nebuvo nuo 22 metų ketvirčio, kad kompanija neauktų, nu tai ir tas atsispindi pačioje akcijų vertėje. Plius jinai pradėjo mokėti dividendus, aišku minimalius, bet bendrai paėmus grynasis pelningumas laikosi nuo 15, padidėjęs šiai dienai iki 36%, ir bendrai, jeigu žiūrėti, tai earnings per share, tai pelnas vienai akcijai, ta prasme, irgi labai stipriai padidėjęs. Tai aš sakyčiau, kad šitoje vietoje gali būti visai geras pirkinys, tik tai gal ne prie šitos sumos. Aš taikyčiausi apytiksliai į 460, jeigu man reikėtų įeidinėti tarp 400 šiam ir 520 pinigų už akciją, bet galbūt mes ir nesulauksim visų šitų džiaugsmų, nes šiai dienai net prie dabartinės kainos, ta prasme, analitikai sako, kad tai yra strong buy. Nežinau, ar tai yra strong buy. Potencialas važiuoti iki 811 už akciją, low 425, nu tai aš vat ir taikyčiau, tiesą sakant, prie tų pačių žemesnių įverčių ir prie, na, bent jau 20 savaičių vidurkio akcijos kainos. Būtų gerai, aišku, nusipirkti už metinį vidurkį, tai yra 467 už akciją, jeigu reikėtų pirkti. Bet kompanija labai stipri, Zuckerbergas, na, daro savo. Jisai optimizavosi 2023 metais, sakė, kad tai yra optimizacijos metai, ir akivaizdu, kad visa tai suveikė. Tai va, tokie reikalai, jeigu žiūrėti į finansus dar šiek tiek šitos kompanijos, nu tai balansas, tai bendrai pasižiūrėjus mūsų equity kaip shareholderių nuo 22 metų, kai dabar realiai būtų padidėjęs apie nei daug, nei mažai 20%, ir current assets tai pasi irgi labai daug, ir long term debt, tai kaip matot, Meta neturėjo iš viso paskolų, dabar tik tai pasiskolino, bet fixed assets turi milžinišką, reiškia, kapitalą, tai
Tai šitoje vietoje, nors mes paskolos dydis ten 10% nuo bendro kapitalo, tai realiai atiduos bet kuriuo metu, kada tik tai panorės. Jeigu kalbam apie pinigų srautą, nu, tai tarsime, free cash flowsas 43 jardai, nu, tai ten atiduoda per metus ir dar lieka tą visą paskolą su visom palūkanom. Tai kaip ir valio gražu, tik tai kaina, aš sakyčiau, jeigu kažkas nori savo į krepšelį, metos, bet neturi ten 500-600, tai aš sakyčiau, vienas iš variantų galėtų būti ANAV ETF'as, kuriame, kaip matom, va štai šitoje vietoje, nei daug, nei mažai, apie 5% metos šiai dienai yra, na, ir technologinių kompanijų, tokių kaip Microsoft, Nvidia, Apple'as, tai Amazon'as, Google'as, tas pats Tesla, na, tai visų šitų kompanijų šitame indekse yra ir tai sudaro 52% viso indekso, tai aš sakyčiau, vienas iš variantų, kaip įsigyti, jeigu jūs neturit pakankamai pinigų, kad nupirktumėt pilną akciją, tai aš sakyčiau, ANAV ETF'as plus turėsit diversifikaciją, sakykime, tą investicijų paskaidimą per geriausias pasaulio kompanijas, na ir Meta būtų viena iš jų. Tai kaip jį susirasti, tai per tą pačią prekybą, per vertybinių popierių sąskaitą ateinam, susirandam ANAV, tai šitoje vietoje jisai kainuoja 16 pinigų, 16 eurų, nu tai nuo tų 16 eurų 5% keliautų į Meta. Tai labai labai paprasta, Nasdaqas apskritai per paskutinius kelis dešimtmečius jisai važiuoja, reiškia apie 16-17% metinių vidutiniškai uždirba investuotojim pats kaip fondas, tai nematau problemos investuoti tokiu būdu. Na, o tie, kas nori pagaudyti pavienės akcijas, nu, tai galit pakomentuoti, kokia jūsų tikslinė kaina būtų Metai. Man būtų irgi labai įdomu sužinoti auditorijos nuomonę, ar čia pervertinta, ar ne. Ar tikrai strong buy, ta prasme, dega. Gerai, keliaujam prie kitų žinių. Google'as turi labai didelių iššūkių ir šią savaitę turėjo intensyvių teismų. Ir pirmadienį JAV teisėjas įpareigojo Google'ą leisti trečiųjų šalių programų parduotuvės savo platformoje. Ir Epic Games pateikė ieškinį, kuriame Google'as buvo apkaltintas, kad Android programos, nu, ta prasme, pati Android'ų app tas storas yra monopolizuotas. Na ir, žinoma, teisėjas pateisino šitą visą ieškinį ir paskelbė, kad svarsto galimybę padalinti Google dėl antimonopolinių susirūpinimų. Tai reiškia, Google'as kaip kompanija, jinai pati iš savęs kaip ETF'as yra, nes jei pamatysit, kiek yra kitų kompanijų, tai jeigu jinai bus padalinta, nu, tai tikėtina kažkokios šakos bus tiesiog į šoną nuėjusios. Bet klausimas, jeigu tai yra netgi įmonių grupė, nu tai kas iš to, ta prasme, vis tiek bus monopolis. Tai va, galutinio sprendimo tikimasi iki 2025 metų rugpjūčio, tačiau tikėtina, kad Google'as apskūs, žinoma, tą sprendimą ir tas procesas vilkinsis dar ilgai ir nuobodžiai. Ir be to, kitas iššūkis Google'ui tai, kad pasak Wall Street Journals ir e-marketer duomenys, jeigu panaudotume, tai pirmą kartą per daugiau negu dešimtmetį Google'as gali nukristi žemiau negu 50%, nu, kaip platforma, per kurią ieškoma informacijos. Nes ateina kitų rinkos žaidėjų ir Google'as galbūt visgi nebus ta monopolinė kompanija. Pažiūrėkim, ką padarė Google'as. Ta prasme, kaip ir sakiau, Google'as iš savęs yra kaip ETF'as. Tai Android'ą nusipirko acquired 50 milijonų 2005-ais, YouTube'ą už 1,65 jardo, toliau, čia dabar nežinau, kas per kompaniją, Motorola nusipirko, Waze'ą nusipirko beveik už 1 milijardą, toliau nusipirko Nestą, DeepMind'ą, Fitbit'ą, Lookery, dabar vat Mandiant irgi nupirktas buvo 2022 metais, tai kitaip tariant, Google'as tiesiog superka savo konkurentus arba, kaip pasakyti, kompanijas, kurios turi perspektyvas, nes, pažiūrėjau, Waze'as tas pats, ne, vat jeigu jūs naudoja ties Waze'u, tai tie, kas Vilniuje ypač važinėja, nu tai, tarsime, buvo fainas apsas, dabar, bent jau man, jisai striginėja kažkodėl tai su realiu grafiku ir Google'o žemėlapį rodo geriau. Nu tai ką padarė Google'as, nupirko konkurentą, išpirko, biški numarins dabar badu, palaikys, kad jisai pat save išlaikytų, ta prasme, ir viskas, o toliau nedarys konkurencijos Google Maps'am. Ir Google Maps'ai dabar bent jau mane praveda geriau. Tai vat, tai čia kas liečia Google'o akcijas ir Google'o kompaniją. Tai nežinau, ar tas teismų maratonas kažkiek paveiks Google akcijas, nepanašu bent jau pagal paskutinę akcijų kainą. Ir jeigu pasižiūrėsim, nu, tai tas pats Google'as, jisai šiai dienai 166, labai stipriai jisai čia nepakrito, jisai dabar yra prekiaujamas už apytiksliai
tarpinę kainą, sakykime, tarp 50 savaičių vidurkio ir 20 savaičių vidurkio. 64 analitikai sako, kad tai yra good buy, irgi moka dividendus Google'as tas pats, ir prognozė jam, na, tai ta prasme, geresnė negu metai, tai turėtų potencialiai aukti nuo 1 iki 32 procentų per ateinančius metus. Nežinau, aš neturiu pavienio Google'o akcijų pas save krepšelyje, vėlgi turiu per fondus ir šitoj vietoj labai nesiparinu. Tai tame pačiame, kaip ir minėjau, ANAV ETF, nu, tai tikrai yra to pačio Google'o akcijų ir tai yra 7 pozicija iš 10. Taip, realiai į top 10 patenka, tai pas jūs krepšelyje turėtų būti, jeigu perkat tą patį ANAV ETF kartu su Meta ir kitais gigantais. Good, keliaujam prie kitų naujienų ir šitoje vietoje dėl S&P 500, tai vėlgi pakilo labai stipriai pats S&P 500 per šiuos metus, tai yra virš 20 procentų. Niekas nesitikėjo, kai ypač rinkos vidurkis yra apie 8-10 procentų. Tai šitoje vietoje jisai lenkia 2,5-3 kartus savo paties vidurkį, bet realiai visą tą augimą paskatino Nvidia, Meta, na ir kitas technologinės kompanijos, ne, ir labai labai stipriai iškėlė tą indekso kainą, nes jos turi didelį svorį indekse, jeigu pasižiūrėti, tas pats Apple'as, Nvidia, Microsoft'as, Google'as, Amazon'as, Meta, nu, tai jos sudaro labai labai didelę dalį šito pyrago, bet tuo pačiu ir Palantyras, pavyzdžiui, kuris buvo įtrauktas į S&P 500, jisai dabar pakilo iki, nu, per metus 162 procentus, nuo metų pradžios tiksliau, jeigu pasižiūrėti, ir prekyba, na, tai yra viena iš brangiausių akcijų rinkoje pagal PE santykį, kas yra 256 kartai viršijantys pelną ir 39 kartus viršija pardavimus, ane? Tai bendrai, tai yra labai labai daug, bet vėlgi, tai yra tie metai, kai kompanija pradėjo uždirbinėti pelną ir jinai tapo pelninga, tai prisiminkim ten Teslos įverčius, kai jinai tik tai persivertė į pelningą kompaniją, ten buvo kosmonautika, na tai šitoje vietoje Palantyras, nežinau, pakomentuokit, kas turi Palantyrą, tai galit pasižiūrėti, va, kaip atrodo pati kompanija. Tai Palantyras dabar 40 baksų kainuoja, nu ir jeigu pasižiūrėti, ne, nuo, ten, sakykime, year to date, nuo metų pradžios kainavo 16, toliau pavažiavo iki tų pačių 23, na ir dabar kainuoja 40, kas yra 162 beveik procentai. Jeigu per metus žiūrėti, nu, tai 150 procentų. Tai 5 metų istoriškai va taip atrodo, tai paskutiniai 5 metai 371 procentas yra tikrai labai labai daug. Dividendų nemoka, jeigu žiūrėti finansus, nu, tai kaip ir minėjau, ne per seniausiai tapo finansiškai pelninga kompanija. Tai va, tai nežinau, turit savo Palantyro pas save, neturit, nežinau, bet fun fact apie S&P 500, 43 procentai S&P 500 rinkos kapitalizacijos kompanijų šiuo metu yra antimonopolinio tyrimo objektai. Na, prasme, tuoj tos kompanijos sudarys virš 5 procentų S&P 500 ir tada pats, nu, tasai, žodžiu, jo, never bet against monopolies, ne, tik tai kai grūna vienas monopolis, nu tai gerai, bet jeigu čia yra apie pusę kompanijų teismuose dėl antimonopolinio tyrimo, nu tai mes patys puikiai suprantam, kad mes gyvenam pasaulyje, kur labai aišku, kas tampa už virvučių ir labai aišku, kas iš tiesų, sakykime, varo norimas žinias ir norimus sprendimus. Tai va. Good. Tesla. Vėlgi rašo, Tesla is not so magnificent anymore. Tai įdomu, kas vat turi Teslos akcijų, ar jūs tikėjote, sakykime, kad jinai nukris, nes penktadienį nukrito apie 9 procentais ir investuotojai liko nusivylę to robotaksi renginiu. Ir buvo pristatytas CyberCab'as, autonominis dvivietis elektromobilis, kuris turėtų kainuoti mažiau negu 30 tūkstančių baksų, o gamyba turėtų būti numatyta 2027 metais. Ir buvo pristatytas RoboVan, autonominis autobusas, skirtas iki 20 keleivių, kuris irgi visiškai ten autonomiškai devairuotojai važinės. Buvo pademonstruoti Optimus robotai ir vat, aš sakyčiau, man tie robotaksi, tai kaip ir dalampački, man asmeniškai, man tas robotas, ta prasme, vat ten tai, tai tikriausiai geras bus daiktas, namų pagalbininkas ten ir visa kita ir taip toliau. Bet vėlgi, šitoje vietoje kiek žmonių, tiek nuomonių. Bet Tesla, nepaisant to, kad nukrito, tai vis tiek jinai išlieka pakankamai didelė kapitalizacija apie 700 milijardų dolerių. Ir vėlgi, panašu, kad investuotojam svarbu tie robotaksiai, man asmeniškai ne, bet jeigu žiūrėt į Uberį ir Lyftą, tai jie, na, neišsigando, ne, Teslos, tų
robotų autonominio vairavimo ir akcijos pakilo apie 10% dar. Tai bendrai, sakykime, Tesla nukrito 9, šitie pakilo 10, rinkos balansas, ane? Bet vėlgi, nepaisant to, kad dauguma kalba apie tai, kad Tesla yra dirbtinio intelekto kompanija ir aš asmeniškai labiau ją priskirčiau AI-ui, vis tiek apie 82% pajamų atkeliauja iš automobilių pardavimų. Ir beje, bandžiau Tesla naują Model 3, tą Highlander, trečiukas su performance komplektacija ir su viskuo. Na, tarsime, cool. Labai fainas automobilis, už tokią kainą, kokia yra, mano galva, konkurentų savo segmente jisai tiesiog neturi. Tai nežinau, kiek aš esu testavęs tų automobilio, tai prieš tai trečiukas nebuvo man ten toks labai fainas, Y-kas irgi nebuvo toks labai fainas. Enough fainesnį. Nu, kaip man tai tinka, neturiu žodžių, dabar negaliu, man pilvą kutena, tiesiog pažiūrėk, eikit iš kelio visi. Tai aš pasipildžiau ant to dipo asmeniškai už 1000 eurų 5 dar akcijas dasipirkau pas save į krepšelį Teslos. Tikiu Musku, tikiu tuo, ką daro. User experience'as vairuojant pačią Teslą yra cool, tiek, kiek jie programuoja į ateitį idėjų. Tai irgi yra cool. Tai šitoje vietoje nematau problemos laikyti kaip ir pavienę kompaniją. Aš pats turiu TSLI savo portfelyje ir turiu Teslos akcijų. Good. Apie BlackRock'ą, kompaniją, kuri valdo pasaulį. Ne? Nu, tai jų turtas dabar valdomas. Išaugo iki 11,5 trilijono. Sme, kad suvokti šitą skaičių, tai 1% nuo 11 trilijonų yra nei daug, nei mažai 110 milijardų. Lietuvos BVP yra tarp 7-9 milijardų per metus. Tai Lietuvoje per metus sukuriama prekių ir paslaugų yra vienas, mažiau negu 1% nuo viso BlackRock'o valdomo turto pasaulyje. Tai teoriškai tokia šalis kaip Lietuva turėtų 100 metų. Paimkime ne tam, kad hitinti šitą dalį. Šaliai tokiai kaip Lietuva. Negaliu labai įsivaizduoti šitų skaičių, bet jo, pati kompanija, jeigu pasižiūrėti, yra labai labai smagiai atrodanti. Mes jos turėjau pas save portfelyje, bet pardaviau dėl jų max eksperimento, bet pirkau po 760 apytiksliai, po 670, jo. Netgi po 600 kažkiek, man atrodo, turėjau. Ir jeigu žiūrėti, nu, tai labai draugiška, moka dividendus. Jeigu žiūrėti į finansus, nu, tai ta prasme, irgi grinėjai pelnai, visa kita. Viskas labai labai tvarkinga. Balansai, ta prasme, čia iš viso intangibles, ten kosminiai skaičiai. Shareholders equity labai gražiai auganti. Tai bendrai kompanija, kuri valdo krūvą turto ir nematau problemos jos turėti pas save portfelyje kaip pačios labai labai ilgą laiką. Ar prie dabartinės kainos verta pirkti, sakyčiau, kad galbūt ir ne. Reali tokia mano asmeniškai įjimo kaina, jeigu reikėtų dabar įeidinėti, nu, tai jinai būtų mažiau negu 800, tiesą sakant. Aš norėčiau nupirkti jos už mažiau negu 800. Gal čia psichologinis momentas, nes prieš tai turėjau jos už gerokai mažiau. Bet, nematau, kodėl vertėtų mokėti ten štuką beveik už akciją. Bet ar pardavinėčiau, jeigu turiu, tai tikrai ne. Čia yra nuoširdžiai mano asmeninė nuomonė dėl BlackRock'o. Toliau, Bitcoin'o kūrėjas turi rekordinį pinigų pas save sumą teoriškai. Nepaisant to, kad Bitcoin'as jau ten, sakykime, prie all-time highs netoli vaikšto, tai jisai turi apie 60-61 milijardą dolerių prie dabartinio įverčio. Tik tai problema, kad nieks nežino, kas yra Satoshi Nakamoto, ne, yra ten tų legendų, gandų ir panašiai. Bet bendrai tai galėtų būti vienas iš top 20 turtingiausių žmonių pasaulyje. Ir tai yra stipru, turint mintyje, kad bitcoinas turi labai ribotą kiekį. Jis turi apie 21 milijoną bitcoinų galimybę gauti ir Satošis turi milijoną bitcoinų pas save piniginėje. Tai šitoje vietoje, jo, tai yra labai labai dideli pinigai ir jeigu bitcoinas pasiektų 100 tūkstančių dolerių, tai Satoshi Nakamoto kaip, nežinau, avataras patektų į top 10
turtingiausių žmonių pasaulyje. Tai yra labai labai smagu. Jeigu Satošis, pavyzdžiui, būtų vienas iš žinomų žmonių, tai ten koks hipotetiškai, ten sakykime, Maskas, Geitsas ar dar kažkas, nu tai natūraliai, ne, mes patenkam į pirmą vietą. Good, einam toliau. OpenAI's, tai yra ChatGPT, ne, ateities nuostoliai, ir jie neplanuoja pelningai veikti iki 2029 metų, ir prognozuojama, kad metiniai nuostoliai gali siekti iki 14 milijardų dolerių 26 metais, o bendrovės pajamos turėtų pasiekti 100 milijardų per metus iki 2029 metų, tai pajamos, ne, bet pati bendrovė veiks nuostolingai. Ir vėlgi, kadangi Microsoftas turi dalį OpenAI akcijų pakankamai nemažą, tai šitoje vietoje jie turi teisę pretenduoti į 20 procentų OpenAI pajamų. Ir praėjusią savaitę, vėlgi, OpenAI prisitraukė 6,6 milijardo dolerių ir tai pastato pačią bendrovę į 157 milijardų kapitalizaciją, turint mintyje, kad tai yra privati bendrovė, ne viešai prekiaujama, nu, tai pažiūrėjau, Tesla, ne, yra 700 jardų, šitas yra 157 jardai. Tai čia yra labai labai daug ir vėlgi šiame kapitalo pritraukimo etape vėl dalyvavo ir Microsoft'as ir Nvidia. Nu tai vat, tai visur Nvidia dalyvauja, kas liečia dirbtinį intelektą, ne, tai pati parduoda plokštės ir dar yra akcininkė realiai tos kompanijos, kuriai reikia pačios Nvidia'os paslaugų. Nu tai vat, tai čia yra tokios naujienos, tai šitoje vietoje tiek. Visi, kas nori investuoti, tai gali tą pradėti daryti per vertybinių popierių sąskaitą, tai nuorodą rasi tą pačioje, dar bonusus visus susirinksit. Mano portfelis viešai prieinamas, jisai generuoja šiai dienai virš 20 procentų metinių, tai irgi yra labai labai stipru. Ir kalbant apie tuos žmonės, kurie galbūt norėtų pradėti taupyti, na tai šitoje vietoje yra taupamosios sąskaitos arba ilgalaikiai įnešimo planai su 7% šiai dienai. Ir išnaudokit visą platformos funkcionalą, potencialą, ir jeigu norit, netgi turit platformą, bet norit išnaudoti maksimumą arba nepridaryti klaidų, tai štai čia yra video, kaip tą teisingai padaryti, kaip viską žingsnis po žingsnio susitvarkyti tam, kad neturėtumėt problemų ir tam, kad išnaudotumėt maksimalų platformos funkcionalumą. Tai pelningo visiems investavimo ir iki kitų kartų. Ne, sorry, tai buvo blemba meta.